Filmukas įgarsintas lietuviškai, bet turi lietuviškus ir angliškus subtitrus. Smagaus žiūrėjimo. Atsiprašau. Taip, ten aš. Jūs turbūt galvojate, kaip patekau į tokią situaciją. O ji tikrai nepaprasta. Dar painesnė istorija, nuo ko viskas prasidėjo. Taigi, pradėkime nuo pradžių. Vieną gražią vasaros dieną pas Gudą į svečius atėjo draugas Komantas. Jiedu sugalvojo išbandyti naują žaidimą – Metal Gear Rising: Revengeance. Viskas buvo gerai, gyvenimas buvo gražus, žaidimas įdomus ir laikas skiriau taip pat nepastebimai kaip žarnyno dujos vėjyje. Bežaidžiant tie vaikinai pasiekė pirmąjį tikrą žaidimo bossą – Blade Wolf, arba lietuviškai Peilių vilką. Gvidas ir Komantas yra paprasti vyrukai, tik pamatę Peilių vilką iškart jį pamilo. Gi jo judesiai tokie elegantiški, o pavadinimas toks kietas. Kaipgi nepamilti tokio robotinio gyvūnėlio? Tada Gvidui šauna geniali idėja. O jeigu mes turėtume tokį vilką? Keista idėja, bet draugui Komantui patiko. Aš tokį tikrai sugebėčiau sukurti, pasakė Gvidas. Komantas nepagalvojęs atsakė vienu žodžiu jo. Per ateinančias 30-50 minučių Gvidas pradėjo kalbėti apie tai, kaip toks projektas ne tik įmanomas, bet net būtų lengvai įgyvendinamas. Mačiau ten YouTube ir toks vaikinukas pats savo rankom robotinį šuniuką sukūrė. Ir tikrai netrodė taip sunku. Seni, bet tu nesupranti. Aš jau taip moku konstruoti žaisliukus ir kitokias nesąmonės. Nu čia easy būtų, nu. Visą šią kalbą Gvidas užbaigė klausdamas. O tu, Komantai, nenorėtum to? Viena akim bežiūrėdamas į monitorių, kita į Gvidą, atsakė vienu itin informatyviu žodžiu. Jo. Ir tada buvo nuspręsta, kad padaryti robotinį šuniuką būtų visai puikia mintis. Komantui išėjus namo, Gvidas pradėjo domėtis, kogi reikėtų norint sukurti tą Peilių vilką. Jis žiūrėjo toli ir arti, pro YouTube ir pro Facebooką ir kažkur sugebėjo rasti projektą pavadinimu Nova SM3 Robot Dog. Įsižiūrėjus į viską, programos jau buvo parašytos, reikalingos dalys surašytos, teliko kažkam paimti ir pastatyti. Visai nieko. Gvidas įsisaugojo šį puslapį ir nuėjo miegoti. Atsikėlęs besibaigiant vasarą, jis pagalvojo. Nu, metas pabandyti kažką su tu šuniuku padaryti. Įsiskaitęs daugiau, jisai pamatė, kad visų reikalingų elektroninių dalių kainų sąmata apytiksliai 600 eurų. Banke turintis tik 26 eurus vaikinas suprato, kad pinigų tokiam projektui trūksta. Bet robotinio šuniuko idėja nemirė. Gvidas kažkaip įkalbino, kad viešoji įstaiga Kybartų jaunimas nupirktų jam elektroninių dalių robotiniam šuniukui. Great success! Vos tik mokslo metai prasidėjus, Gvidas ėmė ir surado geriausių gimnazistų, norinčių dirbti su šiuo projektu, komandą. Jos rinktoje komandoje yra Gvidas, Komantas, Leonardas, Karolis, Viltė, Matas, Armandas ir Karolina. Surinkus komandą teliko darbas. Gerai, manik filmuoja. Filmuota medžiaga iš gimnazijos renginio Naktis mokykloje. Gaila, kad dalyvauti galėjo tik tai Gvidas, Leonardas, Karolis ir Viltė. Taigi mūsų tikslas pagaminti robotinį šuniuką, kuris atrodytų kaip Peilių vilkas. Tad pirmiausia mums reikės brėžinių. Paties vilko brėžinius pasidaryti nebus taip sunku. Problemų kelia elektroninės dalelės. Jeigu mes tiesiog be jokių mąstymų sukursime šuniuko vilko brėžinius, elektrinės dalelės niekaip netilps į šuniuką. Tai aišku nėra gerai, nes robotinis šuniukas be robotinių dalių judėti negalės. Taigi, tam, kad mes galėtume padaryti tinkamą šuniuko brėžinį, mums pirmiausia reikės elektroninių dalių brėžinių. Kad mums nereikėtų vargti su popieriniais brėžiniais, mes viską kursime kompiuteryje, trimatėje erdvėje. Šiam procesui yra sukurtos specialios programos, kurios vadinamos CAD programomis. CAD tai trumpinys, reiškiantis Computer Aided Design.
lietuviškai kompiuterių projektavimo programinė įranga. Tokių programų yra labai daug, tad pasirinkti yra sunku. Mes iš pradžių buvome pasirinkę programėlę pavadintą FreeCAD. Kodėl? Nes ji nemokama. Nei vienas iš mūsų ją nemokėjome naudotis, o ji buvo vizualiai labai sudėtinga. Be to, ji buvo nežmogiškai lėta. Aš, kaip 3D modeliuotojas, norėjau naudotis kažkuo, su kuo jau esu dirbęs. Tai galų gale nusprendėme ištrinti FreeCAD ir parsisiųsti programėlę pavadinimu SolidWorks. Tie, kas jau girdėjo apie šią programėlę, prašau nepasakokite direktoriui apie jos kainą. Jis apalps. Užsidėję piratų skrybėlę, mes bandėme parsisiųsti šią programą. Atsidarėme tekstų dokumentą, kuriame labai aiškiai buvo parašyta, kur ką nuspausti, kur ką aktyvuoti, kad programėlę gautume nemokamai. Instrukcijos labai aiškiai pasakė, kad jeigu kažką ne taip padarytume, tai tada programa tiesiog neveiks. Tai žinant, mes nusprendėme viską labai atsargiai atkartoti, užtikrinant, kad viską teisingai padarytume. Viskas instaliuoti užtruko apytiksliai 1,5 valandos. Tai yra labai ilgas laiko tarpas, užtat mums buvo svarbu, kad viskas vyktų sklandžiai. Atidarę programą mes pamatėme, kad niekas sklandžiai neįvyko ir programa neveikė. Taigi mes turėjome palaukti dar vieną gerą pusvalandį, kol programa išsitrynė. Jeigu jums įdomu, kaip mes visą šitą laiką praleidome, tai štai. Nori pašau? Nori pašau? O tu gal nu? Tuoj papą žiūriu. Davai, susimaišim dar. Neklysti. Bet tada... Čia galima... Сюда, иди. Išinstaliavo. Per naują siųsite dabar. Taip. Geras! Kaip Karolis paminėjo per klipą, mums ir vėl teko iš naujo siųsti šią programą. Aš visą dieną praleidau dirbdamas, tai vakare nuėjus į mokyklą, protas jau nebeveikia kaip turėtų. Tai aš užtat ir dabar išėjau ir... Nu ir ką? Ir vėl reikėjo laukti, kol programėlė susinstaliuos. Per tą laiką aš susiradau draugą ir mes pakalbėjome apie moteris. Visas pasaulis. Čia kaip ta moteris, čiort. Tau tik ta moteris galvoju. Ai, tu man ir kitus moteris. Ir man irgi. Žinot, šito kompo, tu parsiųsti Don't Starve. Mes čia dirbti atėjom. Ir išaušo valanda, kada programėlė pagaliau susinstaliavo ir mes galėjome Einam dirbti. pradėti dirbti. Tik man pradėjus aiškinti Leonardui, kaip programa veikia, į kambarį atėjo mūsų mylimas technologijų mokytojas. Labą dieną. Tau viskas gerai, tavęs neskriaudžia. Skriaudžiam. Mes jas skriaudėm. Jeigu jums įdomu, Viltė visą šitą laiką praleido piešdama šuniukų dizainą, kuris bus naudingas ateityje, kai jau turėsime elektroninių dalelių brėžinius. Jūsų galvoje turbūt kirba klausimas. Kodėl jos piešinys taip stipriai skiriasi nuo pradinės idėjos? Niekas jai to nesakykit, bet realiai ji pernelyg nutolo nuo pradinės idėjos ir jai anksčiau ir vėliau reikės iš naujo visą šitą šuniuką nupiešti. Bet tai komandos ateities problemos. Dabar verda kitos. Jisai turėtų to... žinai. Į kamerą. Čia šalmas. Šalmas, jo. Čia va būtų akis. Čia paskui užsidėti. Čia šalmas. Mums bedirbant atsirado Karolina. Be to, mums nežiūrint jis spėjo padaryti įdomų piešinuką. Ką tu tie nupiešiai? Bala, einam pažiūrėti. Bet ji turi pasiaiškinimą. Be manik direktorius peržiūrės tą video, tai... Ta mergina buvo ne tai, kad išryškėtų būna, kad tokia, ai,
kažkas iš seksualos pusės ten buvo tiesiog pagerbta mergina. Supratau. Drūti vyrai iškart ėmėmės darbo. Susiradome reikalingą elektroninę dalelę ir iškart pastebėjome, kad Žinai, ko mums reikia liniuotis? Neturiu. Bet liniuoti, tu mačiau prieš nuodinės. Ai. Nu, negerai. Tu mačiau nelabai. Dabar čia liniuotės iš visų laikų. Visų laikų surinktos, labai svarbios. Opa. pagaliau radę liniuotę mes galėjome pradėti rimtai dirbti. Atkuriant tokias dalis labai svarbu išmatuoti kiekvieną išsikišimą, skylę ir bet ką kito, kas tik ant tos dalelės yra. Visą tai išmatuoti nėra lengva. Tai yra labai atsakingas darbas, nes net viena neteisingai išmatuota dalelė mums ateityje sukels labai daug galvos skausmų ir aplamai daug problemų. Užtat visą šitą darbą uždėjau ant komandos nario Leonardo pečių. Kažkiek jau išmokęs Leonardas be jokių sunkumų darbavosi. Tai matyti buvo labai smagu. Pats esu įpratęs vienas dirbti ir dažniausiai nemėgstu dirbti komandoje. Ankstesnių darbų patirtys buvo parodę, kad kiti žmonės nedirba, o jeigu ir dirba, tai dažniausiai dirba neįsigilindami ir labai atmestinai. Tai matyti, kaip Leonardas ne tik viską daro be problemų, bet ir viską daro šypsodamasis, įsigilindamas į kiekvieną detalę smulkmeną. Toks jų požiūris į bendrą veiklą pakeitė mano požiūrį į komandinį darbą. Be to, Geras! Dovana iš dievų. Karolis irgi prisidėjo. Nors tai nesimato video įraše, jis sėdėjo šalia mūsų ir žiūrėjo, ar visi mūsų matmenys atitinka tikrovę. Kur pienas? Nežinau, ar pastebėjote, bet viskas čia buvo filmuota iš mano POV. Užtat per visą šitą filmuką visi veiksmai matomi iš mano akių ir užtat matosi mano pačių abidvi rankos. Jeigu jums įdomu, kaip aš sugebėjau viską taip filmuoti, tai tiesiai šviesiai telefoną su gimytimis ir lipne juostą priklijavau prie savo kaktos. Taip, aš žinau, aš genijus. Manau, dabar būtų labai geras laikas imti ir atsižvelgti į viską, ką mes šiandien nuveikime. Jau turbūt pastebėjote, kad mes braižėme visokius dalykus ant lentos ir manau dabar yra pats geriausias laikas peržiūrėti viską, kas yra ant jos nupiešta. Surinkti komandą, ne? Padarėm. Labai gerai. Labai gerai. Labai gerai. Toliau. Guti ir nufotkint. Laisvai seni, laisvai čia. Guti nufotkint dalis. Dalis. Ai, tai šitą tikrai jau padarėm. Taip, padaryti 3D modelių, tą ne. Šitą reikia apibraukti. Čia svarbiau. Labai svarbu. Dizainas. Padaryta. Dizainas... Dizainą turim, tipo. Dizainą turim. O čia 3D. Iš molio. Iš molio. Nu, dar neturim. Ne 3D, ne iš molio neturim. Taip. Filmuoti. tą darom. Labai gerai. Nes jau 2 kartus filmavom. Įdiegtis programas turim. Va, turim. Išgėrt. Čia dar šauktuką reikia padėti. Dar nepriėjom prie to. Dar nepriėjom prie to, jo. Pangevičiaus jumpscare. Jau buvau. Dar kartą. Kartą, dar tik tai kartą buvau. Tai jau, skaičiuosim, kiek kartų bus jumpscare'is jisai. Ir paskui šitą reikia užpildyti, kad visi žinotų, Rockman 2.6. Ten įdirba. Taip. Turim šitą patį pagrindą. Taip, mūsų pagrindas. Turim moterį. Čia moteris? Woman. Woman. Ne visi raštingi, nes. Ne visi raštingi. Coffee visis cucumber. Ten buvo ne kava, ten buvo kola, bet tiks. Na ir dar kelius juokingus klipus, kur dar vieną kitą sekundę turime. Kad sargiai paskuriu. Kad gal Coca-Cola nuskintum. Dėl Coca-Cola jaunasi negalvoja. Kur yra tikrai raudona? Tai aš žinau, aš ten buvau, tu matulika. Tai pusė uždara. Kažkas tam uždarė buvo, aš prie kitą pisarę. Išeina.
Ai, čia jau filmuoja? Ojojoj. Tą reikia užsidėti tada. Pala prisizumint. Dabar Karočiui jau negyvė. Išgėrėm visas 3 kolos bonkas. Tas jau iš viso pakvaišo. Iš visų mums nereikia. Bravo 6. Going dark. Nu ir ką, pasiekime tą dalį. Mūsų menininkė jau seniai miega, o Karolis tik prieš kelias minutės užlūžo. Leonardas vis dar dirba, nors jau lėčiau. Matuoti dalis nėra lengva, kai jau vaizdas liejasi iš nuovargio. Man pačiam labai patiko ta dalis, kai Leonardas suriaumojo ir ant ekrano atsirado dalelės brėžinys. Gryna magija. Leonardui pradėjo skaudėti galvą, nužiūrėjome į kompiuterį tokį ilgą laiko tarpą, o man pradėjo skaudėti kaktą, nuo prie kaktos priklijuotų telefonų. Bet buvo smagu. Tikrai buvo smagu. Buvo ir juokelių, buvo ir darbų. Buvo ir įdomi pradžia, buvo ir skausminga pabaiga. Visai kaip spektaklis. Spektaklis robotinis šuo. Tai ką, laukite kitų metų, antros dalies ar kažką tokio. Čia gal nefilmuosiu. Gerai. Labai norėčiau padėkoti Skomantui už šią žiauriai gražią idėją. Dar labai norėčiau padėkoti savo talentingai komandai, kurie įdėmiai ir noriai dirba, nors aš jiems ir tą moku socialinėmis valandomis. Be to, dar vienas didelis ačiū Kybartų jaunimui ir jų lyderiui Mariui Vilimaičiui už robotinių šuniukų dalis. Taipogi ačiū technologijų mokytojui Dariui Vaitkevičiui už jo prisidėjimą prie projekto. Ačiū direktoriui už leidimą naudotis mokykliniais kompiuteriais. Ir ačiū jums, miela žiūrovė, už tai, kad sulaukėte šio filmuko pabaigos. Susitiksime antrame epizode. Pa.